šiandien per visus tos metus pirmas oficialios varžybos buvo prieš brolį. Nu geras, geras. Nu malon, aišku, žinant, kad jis irgi žaidžia LKL aukščiausiai lygai susitikti aikšteliai. Tikrai malonu, gera, smagu. Dažnai sakoma, kad aikštelėje nėra brolių lygi, nėra. Tu jau tai, tai ar tiesiog vis tiek buvo visai kitoks varžovas? Ne, aikšteliai, žinoma, čia nebėra nei draugų, nei brolis, ne brolis, giminė, ne, tiesiog žaidė ir viskas, čia baigėsi visas draugystės. Ne, nu jis dabar ne pirmas geras rungtynės jau sužaidė. Tai gauna, kaip sakant, daug laiko minučių ir stengiasi, turi tą talentą krepšinį. Nu, ir dar ypač, kai žais prieš brolį, brolį prideda motivacijos daugiau, tai natūraliai ir gaunasi taškai. Nori įrodyti, padaryti, mes tai šaunu, džiugu dėl jo džiugios. Ne, iš tikrųjų, aikštelė nėra ne tas momentas, kada kalbėtis. Po varžybų, o du žaikštelės galima. Ne, per varžybės. Nėra kada ir kaip. Ne tas galvoja. Tai ką po varžybų? Dar nepagalbėjom, tai dabar va laukiu. Tas epizodas vienas buvo, kai buvo likusi vienas sekundė, nuo kabino atrodo, kamuolį. Čia, kaip sakau, laimingas, laimingas metimas. Pasisekė, pasisekė. Na kaip, Šiauliai, kaip sakant, sunkioj padėtyje dabar yra, neturi pajėgių žaidėjų, visi jauni, taigi trūksta to krepšinio patirties, na, o mes, kaip sakant, ruošiamės, einam toliau, tolyn ruošiamės Eurocupo varžybai, tai visas mintis sudėtas į tai, čia tiesiog toks kaip pasiruošimas, galim sakyti, tokia varžybinė treniruotė tiesiog. Išpildyti, duoti žaidėjams, gal kitiems palsėti, kitiems daugiau pasireikšti. Tiesiog žaidžiam savo žaidimą, pildom derinius, pildom ir viskas. Dažnai metėt laisvi, ar Šiauliai taip prastai gynėsi, ar jums galbūt gerai išanalizavo, buvo žaidimo gynybą? Galim pasakyti ir taip, ir buvom išanalizavę ir tiesiog nuleidomės, jeigu išmetės į laisvės ir supataikėm. Čia paprastai nesidengėm, mes tavo įveidą ir viskas. Šiandien, kaip sakom, gerai pataikėm ir sumetėm savo metimus.